vlogui galas. Kelias grįstas raudonom plytom. Jevgenijau, dažnai čia atvažiuoji? Kartas. Ką čia veiki? Čia ar važiuoji ilsėdis ar bendrauti su verslo partneriais? Čia tas lygis tinkamas. Nu, su partneris ir ilsėdis viską, bet čia toks tinkamas lygis. Tai nereklamuosiu labai stipriai, bet nu, visada stengiuosi būti ten, kur geriausiai. Ir jums rekomenduoju. Taip susiderina ir energetika, ir protas pradeda mąstyti kitaip. Viso patys supranat, ar lūšnynoj, lūšnynė kokias mintys ateina, bėgti iš ten arba yra best of best. Jevgenijau, mėgsti zoologijos sodus? Ne. Reikėtų padaryti zoologijos sodą, kur žmonės sėdi narvuose, o gyvūna vaikšto ir žiūri juos. Būtų tas sąžininga. O kodėl nemėgsti? Nu, tai, kad jūgi nepaklausė, ar nori zoologijos sodų būti. Aš nemėgstu prievartus. Aš mėgstu, kad tai būtų fainiau, jeigu gyvūnui geriau zoologijos sodys išgelbėtas nuo kažko, tai puiku, tai žmogus atlieka savo misiją. O jisai dėl grožio, kad kažkam būtų malonu, prievartą. Aš jau sakęs kažkam vlogė. Net gyvūnai to nesupranta, juk jie gimė zoologijos sodė. Nu, tai sėkmės. Taip ir galvokit toliau. Aš galvoju kitaip, tai ašgi nesakau, kad aš teisus. Čia sakau, aš kitaip, gal aš klystu. Gal neturi būti laisvė, turi būti prievarta. Aš esu dominuojantis gyvas padaras žemėj. Aš turiu visus aisti, valgyti, raskyti, ašgi žmogus. Gal aš taip nemanau. Vlogui galas. Viskas, 30 dienų, gana, užteko experience'o. Visiems ačiū, kad žiūrėjo, iš tikrųjų, ačiū, smagu, padidėjo mano kanalas prenumeratorių, daug peržiūrų, laikų ir komentarų, viskas fainai, smagu, bet visgi matyti, aš nesu toks vlogeris, koks turėčiau galbūt. Turbūt. Bet aš būsiu YouTube'e. Ir kas norėsite gauti daugiau, jums bus galimybė gauti daugiau tikrai. Tiesiog ant tiek susitelkęs į tą projektą, kuris man teikia daugiau džiaugsmo, prasmės ir viską kito. Ir naudos žmonėms, todėl vlogas viskas. Paskutinė diena. Ate.